Kalbinu Žaną Skridlienę, LVJC neformaliojo švietimo mokytoją, baseino trenerę. Atsakingumas, kas tai, kokiais požymiais jo buvimas ar nebuvimas pasireiškia? Atsakingumas yra atsakyti už savo žodžius arba atsakyti už savo poelgius. Tai gero ir sąžiningo žmogaus savybė. Kiekvienas mes net nepastebėm, koks iš tikrųjų atsakingas pasaulis mūsų supa. Ir kiekvienas mes turim savo atsakomybę. Tarkim, maži vaikai turi vykdyti kažkokias tai savo mažas pareigas, surinkti žaisliukus, apsirengti savarankiškai, gal pavalyti kokią nors dėmę. Aš turiu savo atsakingumus, būti atsakinga mama, būti gera trenerė vaikams, nes iš tikrųjų mes dažnai būnam atsakingi ne tik už save, bet ir už kitus. Maždaug taip. Tai aš, jeigu gerai supratau, atsakingumas tai yra tam tikros pareigos, kurias mes prisiemam ir stengiamės jas vykdyti, jas vykdydami taip ir ugdami atsakingumą, ar ne? Visiškai tiesa. Tai būtų įdomu dar plačiau, jeigu vat, jūsų sritis baseine, kaip konkrečiai ugdoma kasdieną ta kompetencija kaip atsakingumas? Ką jūs darote, kad vaikose tas auktų, stiprėtų, didėtų? Jūsų metodai gal kažkokia yra paslaptis? Taip, turiu paslapčių. Dirbdama su mažais vaikais, kai labai sunku paaiškinti tą atsakingumą, tai mes pabandėm iš kitos pusės apžaisti šitą žodį. Ir vietoj atsakingumą pridėjom neatsakingumas. Taigi, visa situacija virto chaosu, nes neatsakinga trenerį visiškai neatėjo į savo darbą, o neatsakingi vaikai nesiprausė, sušoko iš karto į vandenį. Ir jie buvo neatsakingi, nesilaikė tvarkos. Vienas paslydo, gavo guzą, kitas sušoko viens kitam ant galvų, susižeidė ir nuėjo pas neatsakingą seselę. Neatsakingą seselę nesuteikė pirmos pagalbos. Taigi, iš tikrųjų, supratom, kad vis dėlto mūsų supa visai atsakingas pasaulis. Ir visi žmonės dirba ir dirba sąžiningai ir atsakingai. Ir gal tas žodis atsakingumas, jisai nėra labai paprastas paprastai suvokiamas mažiems vaikams, bet vat per tokius žaidimus, manau, kad jie labiau jį supranta. Kalbinu Astą Valiukevičinę, LVJC teatro studijos Būkis vadovę. Apie atsakomybę. Kaip jūs ją suprantat? Manau, kad atsakomybė gali būti labai įvairi. Mažiems vaikams, pradedant nuo tokių paprastų dalykų, kaip tarkim, saugoti savo brolį arba sesę, nu, kažkurie dar gal neturi nei brolio, nei sesės, tai vėlgi, kaip mes elgiamės su savo mama, kaip su tėčiu, su gyvūnėliu galbūt turim, ar ne, tai yra tokie maži atsakomybės pradmenys, kaip nu, nepamiršti pamaitinti savo šuniuką, arba ten netrenkti durų, nes galbūt sesė dabar miega. Tai yra tokie patys mažiausi pagrindai, nuo kurių prasideda. Ir jeigu vaikas supranta, kodėl jis taip turi elgtis, tai jis ir vėliau tą atsakomybės jausmą turbūt ugdysis. O kaip jūs atsakomybę ugdote, ar ką darote, ar galbūt sąmoningai, kad jie ugdyti teatro scenoje su vaikais? Turime ir teatre tokių metodų, kaip mes galim ten ugdytis tą atsakomybę. Ne kiekvieną pamoką tai yra, bet tarkim pasiskirstome kažkokiais darbais. Kas turi ką padaryti? Ir žinom, kad tie darbai tarpusavy yra susiję. Tai vaikas supranta, kad jeigu jis netliks savo darbo, tada visa grupė negalės keliauti toliau. Būna visai, pasibandom kartais ir kas bus, kai aš būsiu neatsakingas. Po to turim progą pasišnekėti apie tai. Ir paprastai nu, nenori vaikai būti neatsakingi, nes nu, niekam nepatinka, kai tu sugriauni darbą viso kolektyvo. Tik labai svarbu paruošti grupę, kad tada nebūtų kokios nors patyčios tam, kuris ten sugadino visą reikalą. Tai
tiesiog dažniausiai tai pamokos bėgė vis tiek tos visos kompetencijos, jos išlenda, atsakomybė irgi išlenda. Gal jūs kažkokių turėtumėt patarimų konkrečiai tėvam, kaip jie galėtų namuose ugdyti vaikose tą atsakomybę, gal kažkaip tai kažkas tiktų iš jūsų praktikos jiems? Kaip minėjau pradžioj, tai yra tie maži darbeliai tokie, kuriuos vaikas jau yra pajėgus atlikti. Čia priklausomai nuo to, koks vaiko amžius ir ką jie ten namuose, ar turi kokį nors gyvūnėlį, ar gali tiesiog darbų kažkokių palikti. Mes su vaikais kalbamės apie tuos darbus, kuriuos jie daro namie. Tai tokie vat, vaikai, kurie jau yra pradinukai arba ten panašaus tokio amžiaus, jie turi namuose visi atsakomybių. Tai ten kažkokius indus suplauti, tai dar, kad aš labai patys papasakoju smagių istorijų, kad, pavyzdžiui, jeigu nesuploviau indų, tai tada mama vakarienę padavė vėliau, nes mamai reikėjo susiplauti tuos indus. Labai svarbu išsiaiškinti, ar vaikas supranta, kokios tos atsakomybės ir neatsakomybės pasekmės. Nes jeigu supranta, jisai gali jas ugdyti. Jeigu mes jam tiesiog liepsim, tai greičiausiai jisai nieko nedarys. Tas natūralių pasiekmių metodas, kai už netinkamą elgesį vaiką ištinka kažkokias nemalonės pasekmės. Tai galbūt turite daugiau tokių situacijų, kurios labiau atskleistų šį metodą, kai praktikai pasireiškia arba tiesiog... Tai pasekmės tai būtina pajausti, tos pasekmės gali būti ir labai nemalonios, ir šiek tiek nemalonios, bet vis tiek priežasties ir pasekmės dėsniai vaikas turi suprasti. Nes kitu atveju jam labai neaišku, kodėl reikia tų atsakomybių kažkokių laikytis. Tai jeigu taip kalbant apie kažkokius konkrečius atvejus ar ne, vat kas mūsų pamokose vyksta, yra susitarimas, vat kai mes ruošiam naują etiudą, susitarėm, kas nuvalys lentą, kad galėtumėm nusipiešti naują scenografiją, kas pasirūpins rūbais, ten persirengti, kas dar kažkuo. Ir tarkim, visos grupės įvyko, savo darbus įvykdė susitarimus, o lenta liko nenuvalyta ir mes scenografijos nenusipiešėm. Kas tada būna? Mes tada nutraukiam visą darbą ir bandom išsiaiškinti, o tai ką dabar mes turėtumėm daryti? Nes aišku, aš galiu paimti nuvalyti lentą ir viskas, darbas vyksta toliau. Bet ar mes ką nors iš to išmokom? Nu, ne. Tada mes stabdom darbą ir aiškinamės, kaip mes turėtumėm pasielgti. Ir būna visaip, arba turi, nusprendžia grupė, kad vis tik tie, kurie turėjo nuvalyti lentą, turi ją nuvalyti, o jie visi laukia nepatenkinti, nes jau vėluoja ar galėtų dirbti. Arba nusivalo visi draugiškai, nes nori greičiau, tai tada ta pasekmė nėra tokia liūdna tiems, kurie ten jos neįvykdė, bet vis tik tas dėsnis jisai suveikia, nes vaikai supranta, kad vat aš nepadariau ir dabar mes kažkaip perdarėm tas taisyklės, užtrukom arba vis tiek man reikia jas padaryti. Tai tiesiog to nepatingėt staptelt kiekvienoj situacijoje, kur vaikas pažadėjo ir nepadarė. Arba paprašėm, susitarėm ir nepadarė, ir pasiaiškinti, kodėl nepadarė, ir ką mes dabar visi turėtumėm daryti. Nes, galima padaryti už vaiką, bet tada jis niekada netaps atsakingas. Tai jie teisingai suprantu, kad šitame procese yra svarbiausias, galbūt toks momentas, leisti vaikui, duoti vaikui daugiau laisvės. Ir tarsi leisti jam pačiam klysti, jam pačiam patirti tas negatyvias pasekmes, ir jokių būdų tai nėra kažkas atsakomybė, kas yra diegiama tarsi kažkaip tai iš aukščiau, kaip per prievartą, ar ugdant kažkokią discipliną, o tai daugiau kyla iš kažkokio spontaniško, natūralaus, buvimo savimi, klydimo, klupimo ir tokio sąmonėjimo. Taip, aš manau, kad pagrindinis dalykas tai yra supratimas, nes mes kiekvienas turim suprasti, kodėl tai darom. Ir taip, jeigu mes kažkaip dirbtinai įkelsim tą atsakomybę, galbūt vaikai išmoks elgtis vienaip ar kitaip, bet sąmoningai jie vargu ar supras, kodėl jiems reikia taip elgtis. Tai tas yra per patyrimą ir kartais mes bandom apsaugoti nuo kažkokių ten, nelipti, nes nugriūsi, bet gal kartais galima duoti užlipti ne taip aukštai, taip saugiai pajausti, kad nieko neatsitiktų, nes tada vaikas savaime susivokia pats, kad kitą kartą jis to daryti negali ir dar kitą gali perspėti, mes galim jam pasiūlyti, pamokyti, vat tu dabar žinai, tu gali pamokyti savo draugą, tu gali jį perspėti. Aha, vadinasi, aš jau čia kažką moku, jau galiu perduoti. Taip ta atsakomybė savaime kiekvienam tam žingsnelį ir vystosi. Nes blogiausia, ką mes galim padaryti, tai arba padaryti už juos, arba neleisti jiems nieko daryti.
tai čia blogiausias toks, jeigu norit padaryti, kad nors blogiausia, gali daryti taip. Vaikas turi vis tiek turėti tam tikrą iššūkį, ne per stiprų, bet tokį, kurį jis pajėgtų įveikti. Ir tada per tą įveikimą jisai taip ir mokosi. O suaugęs turėtų būti šalia tiesiog lemiamų momentų, kai galbūt iššūkis per didelis arba rizikingas, va tada padėti pagauti už rankos, bet leisti pabandyti vaikui pačiam ir leisti jam prisijimti tą atsakomybę, kas jau ten nutiko. Jeigu esi kaltas, tai jeigu vaikas kažką padarė ne taip, tai nu, mes jam pasakykim, kad jis šitoj vietoj kaltas ir pamokykim atsiprašyti ir pataisyti tą klaidą, nes pataisyti klaidą yra labai didelė atsakomybės dalis.